Na, o čia brangiai, kągi mes turim? O mes čia turim Alytaus miesto eglę. Štai, kokia didelė. Ir žvelgiam į viršūnę. Na, man kyla vienas klausimas. Kodėl aukščiau nėra žaisliukų? Kaip ir tuštuma. Arba pritrūko, arba dar ta kabins. Nu, pabandom apeiti aplinkui, pažvelgti. Na, pačioje tai gausu, tikrai gausu tų žaislų. Čia bent kiek pasiskaitinėjau, tai berods gruodžio 2 ar gruodžio 3 dieną yra įžiebimas, numatomas miesto eglės. Tai vienu žodžiu, jeigu tik tai turėsiu galimybę, nebūsiu į reisą išvažiavęs, tai būtinai pafilmuosiu tą įžiebimą. Labą dieną, galima jums vieną klausimą užduoti? Ne. Ne? Nenorit? Ne. Apie eglę norėjau paklausti. Papiečių pritrūko. Pritrūko? Aš irgi taip galvoju. Arba sakau, da kabins dar? Pasiekė tik pakabinti. Per trumpos kopėčios. Tai čia kaip ir visur, kaip Vilnius, Kaunas, buvo Alytus, nieko neįsiskai. Na va. Taigi žmonės bijo kamerų, nenori kalbėt. Bandžiau keletą žmonių pakalbinti. Sako, ne, nereikia. Na, nieko tokio. Ką, eglė yra kaip eglė, nežinau, žiūrėsim, koks bus, kaip sakant, finišas, kaip jie atrodys. O aš dabar sugalvojau štai kokį dalyką. Turiu laisvo laiko, tai gal, žinot, sakau, nuvažiuokime prie Baltosios Rožės tilto, ar ne? Alytuje, kur esat, kaip žinot, šis tiltas yra pats aukščiausias ir ilgiausias Lietuvoje. Ar ne? Ir norėčiau vat, žiemos metu aš jums tiesiog jį truputį pafilmuot, porą minučių ir parodyt, kaip jis atrodo žiemą. Na štai brangiai mūsų miesto pažyba, pėsčiųjų tiltas, Baltosios Rožės tiltas, dar kitaip žmonių vadinamas. Na ir čia sutikau žmogų, kuris truputį pasidalins galbūt kažkokią tai gerą nuotaiką apie šį tiltą. Sakykit, ką galvojat apie šį tiltą? Nu, kaip jisai jums? Nu ką, smagu. Gražus statinys, ar ne? Jo, gražus, tai. Jo, kiek žinau, o aš tikrai žinau, kad šis tiltas yra Lietuvoje pats ilgiausias ir aukščiausias pėsčiųjų tiltas. Šiaip tai tikrai yra į kur akis paganyti, ar ne? Jo. Čia, kiek žinau, vasarą dar būna ir su gumom šokinėja nuo to tilto. Tokio biškį adrenalino žmonės gauna. Ir kiek, jūs nesat to girdėjusi? Girdėjau. Ar mačius? Girdėjau, galbūt mačius. Bet dukra šokos, iki žinau. Jo? Žinau, kad dukra. Nu ir kaip atsiliepimai dukros patogu? Ai, nu kaip žinau, kaip jau. Įspūdžiai geri, ar ne, bet teigiami. Teigiami. Nu, čia truputį reikia gal ir drąsos, ar ne, sakykim. Reikia. Jo, nes nebenkats. Žinokit, man reiktų šokti su ta guma nuo, aišku, čia dar palyginus ne toks ir didelis aukštis, bet yra, kur žmonės iš vis šoka ten, nu, kaži kiek to aukščio, tai, nu, nežinau, reikia prisiverst pirmas dalykas, o antras dalykas, tai aš turiu fobiją aukščiui. Tai aš jau nelabai norėčiau gal ir nuo šito tilto, kaip sakant, nušokti su ta guma. Yra kas adrenalino trokštis. Jo, adrenalino mylėtojai. O sakykit, jūs pati alytiškė esat? Alytiškė. Ir, žinokit, aš jūs pastebiu iš tikrųjų ne pirmą dieną čia. A, tai va dabar. Jūs vaikšto čia dažnai tikriausiai, ar ne? Jo. Čia tikrai pasivaikščiojama yra labai graži gamta. Ir savotiškai prie šito statinio, va, sakykime, ar ne, prie to tilto, visais metų laikais yra labai gražu, kaip esi. Ir aš sakau, va, irgi klyjuosiu gal tokią medžiagą pas save į kanalą. Ir, nu, įdomu, kada palygini, va, kaip atrodo žiemą, kaip atrodo pavasarį, ar ne, vasarą, rudenį, nes savotiškai visi metų laikai yra gražūs, ar ne? Taip. Jo.
Tai va, nu ką tada, ačiū, kad pasidalinot mintimis irgi. Mano dėdė amžinatilsį ateidavo iš Simno in čia, į šitą tiltą ir paskui pareidavo. Ateidavo pėstute? Jo, pėstute, o buvo keliauninkas, jis wow. Keliavo. Net. Nu čia, žinokit, taigi iš čia virš 20 km. Ir su piligrimais jisai keliavo vienais metais. Aha. Malinauskas Romas, Romas Malinauskas. Tai... Bet jau dar numirė žmogus, išvažiavo. Aha. Irgi palauk, kur sakykit, gal jisai yra nusipelnęs miestui kažką tokio? Ar... Tai jisai vilnietis, Vilniuje jisai gyveno, dirbo Vilniuje. Bet gimęs kaip ir Dzūkijoje, ar ne? Ar... Gimęs Simne, tai. A, Simne gimęs, ar ne? Simniškai. Jo, Simtas irgi, sakiau, kada pravažiuosiu, irgi ten pat. Simne ir palaidotas dabar Simne. Aha. Jo. Taip pat jau buvo mylėtojas keliautojas, vis ir mane agitavo, kad davai ateisiu ir einam aplink Alytų, sako, ateisim, aš apeinu, sako. Nu, mūsų Alytus nėra labai jau toks didelis, sakykim, tas miestas ar ką, bet irgi reikia netingėti pasivaikščioti. Na taip, reikia. Ir gero oro reikia dar, ar ne, įsirinkti. Arba oro, gerus drabužius. Ir noro, jo, ir noro. Ir noro, teisingai. Jau. Bet gamtoj pabūt bent kokiu atveju yra sveika, tikrai, taip, ar ne? Taip, sveika. Čia tai oras tai dabar... geras. Jūs, žiūrėkit, jūs lipus ne kartą, va šitais laipteliais, ar ne? Čia šiaip tai paskaičiuoti reikės gal lipant tuos laiptelius. Čia reikia biškį irgi sveikatėlės užlipti, ar ne? Nu, jaunam nieko tokio, jaunas gali ir užbėgti. Dar ir aš užlipu be pailsėjimo. Be pailsėjimo, ar ne? Be, kaip, kaip sako, be minutės per traukėlės. Jo, nu viskai ten pratempimus padarau aikštelį. Tai dabar aš savo žiūrovus tada vesiu į viršų. Ir žiūrėsiu. Gerai, ačiū Jums labai. Ačiū Jums labai. Gerai. Tai vienu žodžiu sėkmės linkiu gyvenime. Ačiū. Ir gerų pasivaikščiojimų. Kasdieninių. O mes lipsim į viršų. Gerai. Pažiūrėjai tada. Gerai, sudie. Na va, kokia faina moteris. Pakalbėjom truputį. O dabar ką? Nu tai pabandom skaičiuoti tada laiptelius. Pabandom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tai va, brangiai, suskaičiavau laiptelius. Suskaičiavau 141. Na, tiesą sakant, aš kaip senukas tai pavargau lipdamas tais laiptais. Gerai, dabar žiūrom info apie šį tiltą. Štai, informacija. Baltosios rožės tiltas, pastatytas 2015 metais, Alytaus miesto savivaldybės valia, pastatytas šis unikalios konstrukcijos aukščiausias Lietuvoje pėsčiųjų tiltas. Taip, bendras perdangos ilgis 240,5 metro, maksimalus aukštis nuo vidutinio vandens lygio 37,6 metro. Nu, ir čia projekto UAB, tiltų eksperto centras. Va. Na, nuostabus statinys, neprisikabysi tikrai nieko. Štai, pasižiūrėkite. Argi negražu, argi nenuostabu. Na, šis tiltas jungia Du reiškia Nemuno krantus, ar ne? Štai vienas. Ir čia kitas, ar ne? Dabar aš stoviu kažkur ties viduriu tilto. Žvelgiam tada į apačią. Biški vėjukas yra toks šaltok. Na, žiūrėkite, koks nuostabus vaizdas. Einam į kitą pusę pažiūrėt. Va. Kita pusė atveria nuostabių vaizdų. Nemunas tykus, neužšalęs. Koks nuostabus vaizdas. Na ir dabar eime, žinot kur. Čia gale šios pusės tilto yra tokia geležinė širdis padaryta. Čia anksčiau, kiek pamenu, pačioje pradžioje, vestuvės, reiškia, ar ne, žinotgi mūsų tą lietuvišką paprotį, kada jaunasis neša jaunąją, ar ne, per tiltą. Tai jo, tilta būdavo ir apkabinėta gi visur
spynomis, ar ne, toks paprotys pas mus būdavo. Kiek žinau, čia yra uždrausta tas dalykas, kadangi vien tik tai dėl svorio, įsivaizduokit, kas darytųsi, koks svoris padidėtų, jeigu leistų kabinetas spynas, ar ne, tai manau, kad nu, tikrai konstrukcijai tai gera tikrai neišeitų tilto ir kažkoks tai iškiltų, manau, rizikos faktorius, ar ne? Na ir štai, gerbėmėjai, čia ta širdelė, apie kurią kalbėjau, ar ne? Čia vat yra keliolika spynų apkabinėta. Gal pačios tos pirminės. Va, pačioj yra lentelė su informacija. Pabandom truputį paskaityti. Reiškiasi taip. Roželių širdis skirta išreikšti meilę savo artimui. Meilės rūšių daug. Dar senovės graikų filosofas Aristotelis nustatė 6 skirtingas meilės rūšis. O kaipgi pamatuoti savo meilę? Jei tikėsime legendomis, o legendos nemeluoja, Alytaus miesto vardas atsirado iš meilės istorijos. Kadaise du jaunuoliai, Mirausėlė ir Alita, pamilo vienas kitą. Tuo metu vietos pilį užpuolė kryžiuočiai. Narsiai kovojo Alita, bet žūties neišvengė. Sužinojusi apie mylimojo mirtį, Migrausėlė taip graudžiai verkė, kad jos ašaros upeliu tekėjo į Nemuną. Upelis ilgainiui pavadintas Alytupiu, o miestas šalia jo Alytumi. Nu štai, kokia puikia istorija. Ar tikrai verta verkti dėl meilės? Nuostabu, tas, sakykime, ar ne, legenda tokia, nu, nežinau, jeigu tikėt, vat sako, legendos nemeluoja, nu, tikrai nuostabi istorija, meilės istorija, nuostabi ir atsiradęs Alytaus miestas, ane, ir, nu, nežinau, trūksta žodžių apie tai. Va, brangiai, nu tai ką, pasivaikščiojome, ar ne? Pasivaikščiojome, bent trumpam, padariau tokią ekskursiją žiemą. Ant čio ilgiausio ir aukščiausio Lietuvos pėsčiųjų tilto. Ten vat štai matosi piliakalniai Alytaus. Tai aš sakau, galbūt pavasarį jūs čia atsivešiu ir mes ten užlipsime, nes čia, žinokit, yra ką veik, pasivaikščiot. Reikia tuos skardžių nusileist. Ten tuo takeliu, vat panemūnė praeit, ar ne, ir paskui kopti į tą, aš ten pavargstu lipdama, žinokit, bet šiaip gražią dieną, va, kada pavasarį, vasarą, aš labai mėgėjęs esu pasivaikščioti ten. Atsisveikiname su baltosios rožės tiltu, ir dabar tais laipteliais leisimės žemyn. Taigi, pasivaikščiojame ant tilto. Bandysime važiuoti link namų tikriausiai. Šiandien man laisvadienis, kaip jau minėjau, ar ne? Čia mano mašina. Baisi visa kavelnės. Gerai, vienu žodžiu, dar tokia tema. Jau jeigu laisvadienis, tai žinot, pas mane dar namuose neredyta eglutė. Tai sakau, galbūt reiktų paredyti šiandien. Ten mažai reikalų. Pas mane tokia miniatiūrinė eglutė, žinot, vienas gyvenu mažam kambarėlį. Nu, kaip toj dainoj. Mažam kambarėlį, ugnelę kuriu. Tai va, važiuosim, pasirėdysim eglutę tada. Nu, ir šiandien diena tokia bus kaip ir truputį produktyvi. Vat, ir jumbiški info apie mano miestą, ar ne. Sekantį kartą važiuosim kur nors kitur pasižiūrėt. Nežinau. Pasivežiosiu aš jūs šiaip kartas nuo karto. Va, jeigu patiks, tai komentaruose parašykit, ar ne, kažką tokio, kad ten patiko, nepatiko, ar kažko daugiau norit, ar per daug kažko, nu, vienu žodžiu, yra kaip yra. Vis tiek, tai yra geriau negu nieko. Va, gerai, važiuojam tada iki manęs ir rėdysim eglutę. Va, gerbimieji, ką žadėjau, tą bandysiu ir ištiesėt, ar ne? Sirėdysiu eglutę, nu, jau kaip ir pagal gal tą laikas. Va, pas mane tokia miniatiūrinė, ar ne? Čia šią pernai buvau pasirėdęs, šiame irgi rėdysiu. Nieko šiai skirtinio tikrai neturiu, yra keletas žaisliukų,
girlanda paprasta. Žinot, nu, pas paprastą žmogų paprasti dalykai. Va, čia dar yra toks vat rinkinukas. Žinot, jisai čia va, man telpa toj vietoj, nu, paskui aš parodysiu jums, ar ne. Viskas taip gražiai susikomponuoja ir, ir aš čia Vokietijoje pernai pirkau tiesiog gerą akciją. Buvau užėjęs, kažkur tai parduotuvėje vaikščiojau ir irgi prieš, pamenu, prieš kalėdas kažkaip tai važiavau. Tiesiog radau ir, ir pigiai nusipirkau ir ką, nežinau, toks komplektėlis visai nieko. Tokį žinot. Va. Ir ką, keletą žvakučių, nu, ir bandysim parėdyti tada. Va, kažkas, kažkas darosi panašaus į eglutę. Nu, ką, dabar bandysim žaisliukus sukabyti. Čia tiesiog nutaikyta jau ir gylis mano, tos viršūnės. Kreivai, ne? Na, kažkas panašaus. Tai paskui dar pastatysim į vietą, tai viską ištaisysim. Labai noriu kavos, reikia atsigert. Nu, eglotė bus. Blemba, kaip užsisaldinau kavą. Tiesiog reisuose pripratęs stiprią gert. Namuose neapskaičiuoju. Cukraus. Ah. Na ir ką, bandysim tą girlandą kažkaip tai apsukti. Apsukti, apsukti. Apsukti, apsukti. Tokia, žino. Viskas greitai ir paprasta. Greitai ir paprasta. Svarbiausia yra, žinot, gal tas momentas, kada pajaust gal tą, nu, tokią, sakykim, nes vis viena, jau kitos tradicijos jos visos nusistovėjo, ne? Tai, nu, vis tiek dvasia reikalinga ta kalėdų, čia nieko nieko mes naujo neišrandam, tik tai va, kiekvienas pagal savo galimybės. Tai galimybės tokios, kad aišku, ten galima būtų prisipirkti įvairiausių, čia žino, ten ten yra, aš žinau čia tokių vienu žodžiu, nu, man tai juokas ima, kad šeimos lenkti jauniai, žinot, kad pas ką brangesni žaisliukai, brangesnės ten po eglutė dovanos ar kas, žinot, nu, nežinau, sako, rusiškas yra toks geras posakis, bet tiek to, apsieisim be rusų, tiesiog, nu, pas bagotus tai yra, kaip sako, savos taisyklės, ane, ir jie, nu, verda savo gyvenime, ane, o pas mane kaip paprastuką tokį, tai, nu ką, va, dirbtina eglutė, keli žaisliukai, viską, aš patenkytas, man gerai, man gerai. Neturiu kuo didžiuotis gyvenime. Žinot. Neturiu poreikių tokių, kad galėčiau čia prieš kažką tai puikuotis. Netok žmogus esu. Žaviuosi paprastumu, jeigu iš tikrųjų. Čia suksiu, suksiu, aš čia kaip prisuksiu, tai čia susisuks man viskas. Nežinau, man tai čia kažkas, kažkas gimdosi jau, bet ta dar gal šitam šone biškiai trūksta. Kažką tokio užmest. Va, užgeso visai. Sakiau, kad prisuksiu. Na ir kaip jums tas kūrinys? Man tai visai nieko.
Nežinau, man gražu. Nu, jeigu man patinka, tai reiškia viskas gerai. Nesgi pas mane namuose stovi. Va. Gerai, dar žaisliukais apdėsim aplinkui. Ir viskas, kalėdų dvasia pas mane atkeliavo jau. Nu va, biški turim kažkokį vaizdą bendrą jau. O. Aina. Čia tie nameliai, žinokit, dar jie šviečia iš tikrųjų. Yra šviesos, bet tik tai nusėdo man, aš buvau pamiršęs, praeitais metais nusėdo baterijos ten viduj. Reikės pakeist. Nes ta yra va čia toks jungiklis. O, jisai junginėjasi ir ten tik reikia pakeist ten tuose nameliuose baterijos. Va, čia va ir porelė pasivaikščioti išėjus. Čia senis jau su maišu iš Laplandijos atvaro. O, čia lipdo kažką tai irgi su smegenį kažkokį. Nu, čia jau filosofas, aišku, knygą varto. Šunį prigavęs. Nu, vienu žodžiu, nežinau, pas mane kalėdų dvasia jaučiasi. O kaip pas jūs? Parašykit komentaruose, ar jau pasirėdėte glutės.